Gerbiami klausytojai, šiandien su jumis norėčiau pasidalinti žinę iš Šventojo Rašto, kas yra Dievo vaikų laisvė. Bet pirmiausia, pažvelkime apskritai, kas yra laisvė. Laisvė tai iš tikrųjų ne vienareikšmiškas žodis. Žodis laisvė turi savyje labai gilią prasmę. Laisvė pavaizduoti žmonės tapo paveikslus, kūrė paminklus. Ir mes randame paminklų statulų visame pasaulyje, kurios vienai per kitai pavaizduoja laisvę arba atgautą laisvę. Taigi dėl laisvės daugelį tautų kovoja. Kovoja, kai kurios tebe kovoja ir šiandieną. Ir niekaip negali sutarti dėl pačios laisvės. Kodėl taip yra? Kodėl žmonės kovoja dėl laisvės? Iš tikrųjų, žmogus savo širdyje trokšta būti laisvas. Tiesiog žmogaus viduje jau tai įdiegta yra, norėti laisvės. Bet ar žmogus sulauks kada nors tokio laiko, kada jis jausis visiškai laisvas ir galės pasakyti, dabar aš esu visiškai laisvas? Tai kas yra laisvė? Laisvė tai galimybė veikti be pribojimų ir suvaržymų. Kad šitokia laisvė netaptų anarchija, netaptų visišką žmogaus savivalę, šalis, valstybės kuria įstatymus, kurios vienaip ar kitaip pažabotų kažkokius veiksmus arba, kitaip sakant, žmogaus norus, kurie gali būti destruktyvus. Laisvas žmogus negali būti kito žmogaus vergas. Tačiau žmogus gali būti vergas ne tik tai kitam. Žmogus gali būti vergas savo paties troškimų ir aistrų vergas. Ir toks žmogus bus laisvas, jeigu jis sugebės pažaboti savo prigimtį ir sukontroliuoti savo norus. Tačiau istorija rodo, kad žmogaus prigimtis ir yra pati didžiausia problema susijusi su laisve. Kai nuodėmė įžengė į šį pasaulį, žmogus visą laiką kovoja. Ir jeigu mes paklaustume kovojančių, dėl ko jie kovoja, jie atsakytų, kad kovoja dėl laisvės. Kriminaliniai nusikaltėliai yra tokie, nes nori būti laisvi. Nenori jie pažaboti savo norų ir galimybių. Ir jeigu paklausiu, kodėl tu taip gyveni to gyvenimo būdo kriminaliniai, žmogus pasakys, aš noriu būti laisvas. Man patinka būtent toks gyvenimas. Iki puolimo į nuodėmę laisvę žmonės kitaip suprato. Jie jautėsi laisvi, bet atėjo puolęs angelas ir pasiūlė jiems kitą laisvę. Žmogus sutriko, jam buvo kažkas tai naujo, nes Liuciferio siūloma laisvė kalbėjo, kad jie paklusdami Dievui nėra laisvi. Žmogus pagalvojo, o gal iki šiol aš nebuvau laisvas? Liuciferis žodžiui laisvė suteikė kitą prasmę. Taip pirmi žmonės suklydo, pasirinkdami naują laisvę, Liuciferio laisvę. Ir nuo to laiko, kai žmogus puolė nuodėmę, kai pasirinko Liuciferio laisvę, žmogus bando ir pasaulis bando įrodyti, kad Liuciferio laisvė yra kažkoks tai gėris. Žinoma, vėliau pirmieji žmonės suprato, kad apsiriko ir dėl to gailėjusi. Taigi, nuo tada, kada nuodėmė įžengė šį pasaulį, žmogus dabar turi dvi laisvės. Laisvę su Dievu ir laisvę be Dievo arba nuo Dievo. Taigi turime Dievo laisvę ir Liuciferio laisvę. Ir čia žmogus renkasi tą laisvę, kuri jam prie širdies. Tai kas vienam laisvė, kitam vergovė. Tad kiek šiandien žmonių galvoja, kad jie yra laisvi? Ir kaip jie vėliau pamato, kad jų naudojama laisvė sugriovė
jiems patiems gyvenimą. O kai kada netgi sugriovė ir artimiems žmonėms, netgi ir svetimiems žmonėms gyvenimus, jo pačio laisvė. Taigi, gyvenant žmogaus valdžios šešėlyje, visada jausimės praradę laisvę. Kas stebi žiniasklaidos informacinį karą, mato, kad tą pačią žmogišką valdžią vieni vadina tironija, kiti laisvių gynėja. Tų, kurių interesai atitinka, tai vadina laisvė. Tų, kurių interesai netitinka, jie vadina tai vergija, tironija. Ir tokie žmonės sako, ši valdžia varžo mūsų teisės. Jeigu pažvelgsime į istoriją, mes pamatysime, kad vienokia ar kitokia laisvė siūlė įvairių žmonės. Ir Leninas siūlė laisvę, ir Stalinas siūlė laisvę, ir Hitleris. Ir praeitie buvo daug iškilių istorinių asmenybių, kurios siūlė laisvę. Šiandien laisvę tebe siūlo įvairiausi politikai. Amerika taip pat siūlo laisvę. Bet kai praeitie žmogus jautėsi engiamas, taip ir šiandien daugelis žmonių jaučiasi išnaudojami ir nėra laisvi. Taigi iškyla toks klausimas. Ar atsiras žemėje tokia valdžia, kuri sugebės patenkinti visų laisvės troškulį? Tokios žmogiškos valdžios nebuvo ir nebus. Ant sugedusios žmogiškos prigimties neįmanoma sukurti tobulos valdymo struktūros. Pirma turi būti pakeista žmogaus prigimtis. Tad tokia tobula valdymo struktūra bus tik tai Dievo valstybėje arba Dievo karalystėje, kur visi žmonės bus surinkti trokštantis Dievo teisingumą ir jo laisvės, bei bus visi su pakeista prigimtimi. Krikščionis bedėjus vadina įklimpusius velnio vergijoje. Netikintis žmonės tikinčiuosius vadina įklimpusius į religijos liūną, vergovę. Taigi vieni kitus žiūrėdami jie galvoja, o žiūrėk kaip jis gyvena, nu aš taip nenorėčiau gyventi. Taigi čia vergija, koks sunkus gyvenimas. Taigi tikintis, netikintis vieni kitus žiūri ir mato, kad vieni kiti paverti vienos ideologijos, kiti kitos. Taigi laikas parodys, kas iš tiesų yra laisvi. Taigi dabar pakalbėkime apie Dievo vaikų laisvę. Žmogus prarado laisvę dar Edene, kai gyvatė pasiūlė savo laisvę. Laisvė nuo Dievo laisvės. Laisvė gyventi be Dievo. Taigi, kada žmogus patikėjo puolusiu angelu, kada patikėjo gyvatės šnibždesiais Edeno sode, dabar žmogus laisvas. Gali daryti, ką nori. Ir viską daryti, kas tik šauna jam į galvą. Bet dėja, dėka šios laisvės, šiandien mes turime karus, žudimus, kančias, prievartavimus, turto prievartavimus. Visa tai yra pasekmė tos laisvės, kurią pasirinko žmogus. Taigi žmogus, bėgdamas nuo Dievo laisvės, pasirinko tokią laisvę, kuri jį naikina, greuna jo gyvenimą. Ir po to viso žmogus nesupranta, kodėl jo gyvenimas buksuoja, kodėl stringa, kodėl nesiseka. Ir tik todėl, kad jis pasirinko ne tą laisvę. Taigi žmogus prarado Dievo laisvę ir tapo nuodėmės vergais. Pažvelkime šventame rašte vieną citatą, kurį apaštalas Paulius yra užrašęs. Paskaitykime Romiečiams 7 skyrių nuo 20 eilutės išimtinai iki 24. O jei darau, ko nenoriu, tai nebe aš tai įvykdau, bet manyje gyvenanti nuodėmė. Taigi randu tokį įstatymą, kad kai trokštų padaryti gerą, prie manęs prilimpa blogą. Juk kaip vidinis žmogus aš žaviuosi Dievo įstatymą,
Deja savo kūno nariuose jaučiu kitą įstatymą, kovojantį su mano proto įstatymu. Jis paverčia mane belaisviu nuodėmės įstatymu, glūdinčio mano nariuose. Vargšas aš žmogus, kas mane išvaduos iš šito mirtingo kūno? Apaštalas Jonas kalba, kad net jis būdamas Dievo žinios šaukliu, net ir jis jaučia nuodėmės vergovę. Arba kitaip sakant, nuodėmės pasekmes ant savo kūno. Taigi jaučia, kaip puolusi prigimtis priverčia mus padaryti dalykus, kurių mes protu nenorėtumėm tai padaryti. Bet kūnas mus norai, aistros priverčia kartais nusižengti prieš sveiką protą. Taigi apaštalas Paulius sako, žmogus parduotas nuodėmiai. Ir jis dažnai daro tai, kas nepatinka Dievui. Romiečiams laiške 7 skyriuje 14 eilutėje dar yra tokie žodžiai užrašyti. Mes žinome, kad įstatymas yra dvasiškas, o aš esu kūniškas, parduotas nuodėmės valdžiom. Tikintis žmogus, pasielgęs neteisingai, atgailauja, prašo Dievo jėgos įveikti nuodėmę. Kai tuo pačiu metu netikintis, dėl to nesikremta. Tiesiog jis neliūdi dėl to. Jis sako, aš padariau tai, ką norėjau padaryti. O jei darau, kas man patinka, reiškia viskas gerai, nes esu laisvas. Bet ką Jėzus Kristus kalba apie laisvę? Pažvelkime iš Jono Evangelijos 8 skyriaus. 36 eilutė. Štai kas šventame rašte užrašyta. Štai ką kalba pats Jėzus Kristus. Tad jei sūnus jūs išvaduos, tai būsite iš tiesų laisvi. Jėzus pasakė, kad mes nesame laisvi. Ir niekas mūsų šio žemė neišvaduos. Jokie žmogiška valdžia, jokie filosofija, jokie šio pasaulio dideli žmonės. Jėzus kalba, tik vienintelis turi galę išlaisvinti žmogų iš nuodėmės. Tai tas, tai kūrėjas, kuris sukūrė mus, ir kuris žino, kaip mes padaryti, ir kuris žino visas subtilybės. Taigi Jėzus pasakė, kad jeigu žmogaus mus išvaduos, tada mes iš tiesų būsime laisvi. Iš nuodėmės niekas negali išvaduoti apart Kristaus. Nėra per visą žemę nei žmogaus, nei organizacijos, kur tai galėtų padaryti. Pats žmogus savęs išlaisvinti negali. Jėzus Kristus Jono Evangelijoje dar yra štai kokius žodžius yra užrašęs. Tiksliau sakant, ištaręs ir pasakęs. Jono 8:32. Jūs pažinsite tiesą. Ir tiesa padarys jūs laisvus. Kiti vertimai sako, ir pažinsite tiesą, o tiesa išlaisvins jūs. Tiesa žmogų padaro laisvu, o kur tiesa, ten ir Dievo dvasia. Antrame Korintiečiams laiške, 3 skyriuje, 17 eilutėje, yra tokie žodžiai užrašyti. Viešpats yra dvasia, o kur viešpaties dvasia, ten ir laisvė. Be Dievo dvasios nėra laisvės, nes laisvė duoda tik tai Dievas. Ir kada Dievas žmogui atkuria savo paties atvaizdą, tas dieviškas savybės, puikias savybės, tada žmogus tampa laisvas ir su savo laisvė yra nebepavojingas kitiems. Taigi, kada žmogaus širdis gėrisi santykiai su Dievu, gėrisi Dievo valia ir jam patinka vykdyti jo valią, tada faiškai jis sukuria aplink save atmosferą, kuri neužgožia kitų laisvės. Jis ir pats būna laisvės ir kitiems suteikia laisvę. Pažvelkime, Naujo testamento autorius Jokūbas rašo
apie laisvę. Jokūbo laiškas, antras skyrius, 12 eilutė. Taip kalbėkite ir taip darykite, kaip tie, kurie bus teisiami pagal laisvės įstatymą. Jokūbas Dievo įstatymą, dekalogą, vadina laisvės įstatymą. Tai tas pats įstatymas, kurį Izraelio tauta gavo ant Sinajaus kalno, kurios buvo įrašytas į dvi akmens plokštes. Taigi Dievo įsakymai yra laisvės įsakymai. Ir kai kurie krikščionys galvoja, kad jeigu aš Dievą myliu, tai viskas gerai su manimi. Ir kad čia vienas kitas įstatymas nėra labai svarbus. Bet raštas kalba, kad Dievo įsakymai yra visi svarbus. Kiekvienas žodis šies iš Dievo lūpų yra svarbus. Ir Dievas niekada nepanaikino savo dekalogo, niekada nepanaikino Dievo įstatymo, savo įstatymo. Nes kam Dievui panaikinti savo įstatymą, jeigu jis yra laisvės įstatymas? Kam naikinti laisvės įstatymą? Tik atgimęs iš Dievo žmogus vertina Dievo laisvę ir jie džiaugiasi. Net gimęs krikščionis, sąrašinis narys, kuris lanko bažnyčią iš dėka tradicijų, dėka pareigos, jis tiesiog dantis sukandęs gyveno, kada eina kalba, kad reikia laikytis ir vykdyti Dievo valią. Taigi jis su mielu noru atliks išorinį tarnavimą, išorinį apeigą atliks, kad atrodytų, kad yra krikščionis, bet širdyje jam bus našta gyventi pagal Dievo principus. Ir yra tik tai laiko klausimas, kada jis paliks Dievą arba paliks bažnyčią. Nes jau toks jo būdas rodo, kad jam Dievo gyvenimo kelias yra našta ir sunku. Apaštalas Jonas rašo, kad atgimusiai širdžiai, patyrusiai Dievo laisvę, gyvenimas su Dievu yra lengvas. Štai apaštalas Jonas, kažkada buvęs labai impulsyvus, štai ką jis kalba. Apie Dievą. Pirmas Jono laiškas, 5 skyrius, 3-4 eilutė. Štai ką jis rašo, gal skaitysiu nuo 2 eilutės. Iš to pažįstame myli Dievo vaikus, kad mylime Dievą ir vykdome jo įsakymus. Nes tai ir yra Dievo meilė vykdyti jo įsakymus. O jo įsakymai nėra sunkus. Juk kiekvienas, kuris gimės iš Dievo, nugali pasaulį. Ir štai pergali nugalinti pasaulį mūsų tikėjimas. Taigi Jonas rašo, laikytis Dievo įsakymus nėra sunku. Ar sunku Dievo vaikui laikytis įsakymo nevok? Visiškai nėra sunku. Ar sunku Dievo vaikui laikytis įsakymo nežudyk? Visiškai nėra sunku. Taigi žmogus, kada yra pavertas sugedus prigimties, jam yra sunku. Arba jeigu žmogus yra pavertas sugedusiu noru, jam sunku laikytis Dievo įsakymų. Bet kada Dievas išlaisina žmogų iš tų sugedusių norų, tada jam nebėra sunku laikytis Dievo įsakymų. Taigi, kada žmogus gyvena su Dievo valia, jam paklusti Dievo įsakymams yra vienas malonumas. Kada krikščionis gyvena su Dievu, jis patiria Dievo laisvę. Nors išoriškai dažnai yra fiziškai persekiojami, izoliuojami, išjuokiami ir atrodo kartais jie nėra laisvi, tačiau širdyje jie jaučiasi laisvi. Ir kada žmogus bet kokiomis aplinkybėmis jaučiasi laisvas
Jis pasauliu neša kažkokią tai žinią. Iš esmės tai yra Evangelijoje žinia, bet kaip pasaulis priima šitą žinią. Pažvelkime, kaip apaštalas Paulius rašo savo antrame laiške korintiečiams. Antrame skyriuje. Nuo 15 iki 16 eilutės. Štai kai sako. Juk mes esame Kristaus kvapas, Dievui tarp einančių į išganimą ir žengiančių į pražūtį. Vieniems mirties kvapas, nešantis mirti, kitiems gyvenimo kvapas, vedantis į gyvenimą. O kasgi tinkamas šiam uždaviniui? Atgimęs Dievo vaikas, mylintis, besirūpinantis kitais, jis pasaulį neša žinę. Ir pasauliui jis neš tokią žinę, kad vieni šitą žinę supranta kaip gerą žinę, kuri tikrai reikalinga pasauliui. Ir per laiką jis čia žmonės priima, įtiki. Bet yra žmonių, kurie šitą žinę priima neigiamai. Ir jie atmeta, jie sako, ne, ne, man to viso nereikia. Man tai sugriaus mano laisvę, atims mano norus. Taigi, vieniems šita žinia yra laisvės kvapas, kitiems yra vergijos kvapas. Taigi yra trys laisvės pusės dovanotos Dievo. Laisvė nuo nuodėmės, laisvė nuo nuodėmės pasekmių ir Dievas dovanoja visiems pasirinkimo laisvę. Žmogus turi laisvę pasirinkti Dievo pusę ir jam tarnauti visą su savo esybę, ar jo nepasirinkti, pasilikti prie savo norų prigimties. Dievas mums siūlo pasirinkimo laisvę. Paskaitykime šventame rašte dar vieną citatą, kurią yra užrašęs apaštalas Paulius. Antrame laiške korintiečiams, trečiame skyriuje, 17 eilutėje. Viešpats yra dvasia, o kur viešpaties dvasia, ten ir laisvė. Taigi, laisvesnios vietos nerasime visoje šioje žemėje, tik tai ateidami pas Kristų. Taigi, Dievas mums yra pažadėjęs, davęs nuostabių pažadų. Jis pažadėjęs, kad vieną dieną mūsų kūnai bus pakeisti, mūsų prigimtis sugražinta tokia, kokia buvo jinai duota prieš nuodėmės puolimą. Taigi, žmoguje bus sukurta visa, kas reikalinga, jis būtų laimingas. Ir mes būsime prikelti su tobulu kūnu. Taigi šiandien mes turime pasirinkimo laisvę. Ir Dievas mums siūlo pasirinkti tikrą laisvę. Tokią laisvę, kokią Dievas buvo sukūręs nuo pat pradžios. Taigi kaina už šią laisvę buvo sumokėta labai didelė. Kristus atėjęs į šią žemę, sumokėjo už šią laisvę, kad mes ją turėtumėme savo brangiu krauju. Dangus atidavė viską, kad žmogus būtų išgelbėtas. Taigi atmesdami Dievo siūlomą laisvę, mes atsisakome pačio didžiausio turto, kokį tik gali suteikti visata. Taigi pasirinkime tą laisvę ir būsime laisvi. Šiandien tiesa dar mūsų kūnai yra paverti nuodėmės, mes dar kenčiame nuo įvairiausių ydų, bet Dievas davė nuostabius pažadus, kad vieną dieną tai pasibaigs. Ir tai mes pamatysime, kai Kristus ateis antrą kartą ir paims mus į savo karalystę. Taigi, visi tie, kurie turime priėmę Kristų į savo gyvenimą, nepavarkime jam tarnauti. Ir tarnaukime kantriai, žinodami, kad turime vilties sklidina ateitį. Te laimina jūs Dievas. O dabar pakviesiu visus nulenkti galvas prieš viešpatį maldai. Dangaus Tėve, kuris danguje. Štai Tėve, mes šiandien aptarėm labai svarbią temą. Laisvė. Kiekvienas mes troštame būti laisvi. Nenorime nei vienas būti kažkieno tai vergais. Bet tu žinai, Tėve, kad nuodėmė taip žmogų pavergė. Ir įtikino jį, kad ta nuodėmė jam suteikia laisvę. Meldžiu viešpatie, padėk mums suvokti nuodėmės bjaurastį, padėk mums pamatyti, kad kas yra teisų ir teisinga.
Ir daug stiprybės mums pasirinkti būtent teisingus dalykus, pasirinkti tą išlaisvinimą, kokį esi tu mums pažadėjęs. O dabar meldžiu Dievę, kad kiekvienas klausytojas, kuris čia girdi, kad tikrai padėtų sprendimą eiti paskui tave. Dėkuoju tau, Dieve, už tavo rūpestį ir už tavo auką ir už tai, kad tu mums dovanojai šią žinią ir šios paštus. Jėzaus vardu. Amen. Te laimina jūs Dievas visus.